Canis – visavertis maistas jūsų augintiniams. Canis Major didelių, Canis Minor mažų ir vidutinių veislių šunims. Canis – tvirtesniai draugystei. Mėgstamiausi skoniai nuo šiol ir skardinėse. Šiandien laidoje Duok labas detektyvas. Kaip Leo šuo vos netapo Yorkshyrų terjerų pagrobėjų auka. Bet mes jinai jau pradėjo eiti su 3 šunim vietoj 2 ir mano žmona pastebėjo, aš tai toks, ir pradėjo šaukti, ką jūs darot. O taip pat švaros reidas. Turi siretėlę gal? Ir gražiausio šuns konkursas. Gabi. Gabi! Ein Moment. Eik čia, mažulė. Eik čia, turim piedestalą. Va, čia saugu, 2 šunys saugo. Tai ir kalbėsim vienodai. Gerai tau patogu čia? Važiuoja ant manęs, aš jaučiuosi nepatogiai iš tikrųjų sėdėdamas, kaip pati stovi, jo. Tai galim pasivaikščioti, mes jau pasėdėjom. Arba tiesiog kitur, kur abiems patogu. Mums visiems 3 patogu. Gerai. Taigi, šiaip netaip įsispraudė į simpatiškus vežimaičius, išgirdome iš Leo apie jo mylimą augintinę įdomiausių ir net stebuklingų istorijų. Yorkshyrų terjerė Gabi atkeliavo į aktorius Leonardo Pobedonoscevo namus kaip Leo dovana mylimai žmonai Ievai, bet ilgainiui tapo labiausiai paties Leo šuneliu. Bet ne tai įdomiausia. Tik paklausykite, kokia neįtikėtina istorija atsitiko su Gabi vardu, kurį Leo žmona Ieva susapnavo ir kurį laiką tikėjo, kad šis vardas yra skirtas į pasaulį tuomet dar tik keliavusiai jų 2 dukrai. Ieva laukėsi, aš buvau Austrijoje tada gastrolėse, reiškia, koks 6 mėnuo ir paskambinau, kaip jautiesi, kaip mūsų mergytė laikos. Jinai sako, žinai, aš sapnau sapną ir turėtų gimti dukrytė vardu Gabi. Nu, šventas reikalas, nes šią moteris pasakė. Ir, žodžiu, ilgą laiką mes ją vadinom Gabi. Gimė mažylė, Gabi, kaip tu gyveni, ten pasakas seki, dainuoji dainas, visa kita. Mėnuo praėjo, sako, žmona sako, žinai, aš pagalvoju, jinai nepanašiai į Gabi. Tai ten vos ne mėnesį dukrai be vardo buvo. Va, ir pavadinom Emiliją. Ir kai aš sugalvojau daryti siurprizą Valentino dienos progą, padovanoti Yorkshyrą savo žmonai, per ryšius aš iš Lenkijos, ten veislynų, man siunčia, čia ne karlikinis ir ne pas didžiausias vidutinio dydžio Yorkshyriukas, atkeliauja su dokumentukais, mes atsiverčiam ir ten parašyta yra suka, kalytė, Gabi. O taip va. Iš tikrųjų, jokio specialaus užsakymo nebuvo, tiesiog o taip va iš dangaus nukrito ta pati Gabi. Fantastika, tai gerai, kad vaiką pervadino, tai būtų ir šuo, ir vaikas vienas. Gabi. Žinau, apie šitą nebuvau pagalvojęs, kad tiksliai galėjo būti taip ir taip. Kokia ta moteriška intuicija, mistika visiška. Jo. Taigi Leo dukra Emilija ir naujas šunelis Gabi augo kartu. Tad nenuostabu, kad Leo dukra gauruota draugė net sesutė vadindavo. Tai jos taip augo kaip sesutės? Visiškai, mes jos ir vadina vieną kitą. Emilija ilgainiui paskui pradėjo vadinti sesutė, kaip sesutė, kur sesutė, Gabi. Ir ten, tiesiog dar yra net įrašai. Reiškia, kai Emilija tik pradėjo vaikščioti, ar ten šliaužėjo su pėdkelne mane ir Gabi ją, reiškia, mėgina nuplėšti tas pėdkelnes, tampo per visą kambarį kartu su Gabi ir tas ištemptas pėdkelnes vynioja aplink ten kėdžių, tas kojas ir taip žiūriu, labai gražus idiliškas vaizdas, juokingas, bet sakau, ateis laikas, kai bus atvirkščiai ir, iš tikrųjų, yra vaikų amžius, kai pradeda Gabi ir tampo ją per visur, nors Gabi veržėsi ir bėga nuo vaikų, o jie tampo ir toks savotiškas pasikeitimas įvyko.
Bet dabar jau dar kita stadija, Emilija jau su pagarba žiūri į kur kas vyresnę savo sesę, jau dabar vyresnę. Po reklamos žiūrėkite, kaip Leo šuo vos netapo Yorkshyrų terjerų pagrobėjų auka. Bet mes jau... Jo, jinai jau pradėjo eiti su 3 šunim vietoj 2. Ir mano žmona pastebėjo, aš tai toks, ir pradėjo šaukti, ką jūs darot. O taip pat švaros reidas Turi servetėlę gal? ir gražiausio šuns konkursas. Canis – visavertis maistas jūsų augintiniams. Canis Major didelių, Canis Minor mažų ir vidutinių veislių šunims. Canis – tvirtesniai draugystei. Mėgstamiausi skoniai nuo šiol ir skardinėse. Leonardui, jo Yorkshyrų terjero veislės Gabi, yra beje pirmasis šuo gyvenime. Iki tol Leo, ypač vaikystėje, buvo kačių specialistas. Net kačių veterinarus save šiandien išdidžiai vadina. Mat teko daug rūpintis savo augintiniais. Turėjau labai daug kačių. Labai pas mane kačių buvo, neatsimenu skaičiaus, bet kokį trečdalį mano gyvenimo mane lydėjo katės. Ir buvau labai pasikaustęs ir kada tėvas paliko man tokią legendinę Sharon, tai Sharon mes gyvenom tada Valakampiuose name ir jinai laisvai vaikščiodavo lauke ir, žodžiu, 4 vados per metus kaip minimum, po 4-5 kačiukus ir buvo periodas, 4 kažkur metų, kai aš tos kačiukus visai Lietuvai taip dalinau draugų draugam, giminėm. Dabar net kai kurie primena, kad pas mus taigi tavo augintinis yra, oi, rimtai. Tai jo, buvo toks laikotarpis, kai aš netgi buvau veterinorium, nes paskutinę vadą, atsimenu, susirgo visi kačiukai užsikrėti ir ten reikėjo švirkštais leisti ten antibiotikus visiems 3 kartus per dieną. Draugai pakaitom juos laikydavo, nes nors ir maži, bet labai jau ten aštrus nagai. Ir ten buvo labai įdomus periodas. Ir vis dėlto, nors ir apsuptas kačių, Leo visada svajojo apie tikrą, didelį ir protingą šunį. Svajonė buvo vaikystėje turėti vilko aviganį. Prisižiūrėjęs filmų, kur patys protingiausi šunys buvo vilko aviganiai, patys ištikimiausi. Ir buvo svajonė, bet ne, mano mama pakankamai griežta buvo augintinių klausimų. Buvo ir papugėlės, buvo ir žirkienai, buvo žuvytės, bet visi buvo labai neilgai kažkaip. Likimų net neatsimenu, bet tiesiog labai karšta ir daug kvėpuoja ir kartais užsikvėpuoja. Tiesa, dar Leo turėjo labai protingą žiurkę vardu Mauzė. Ši buvo labai meili, gudri, draugiška ir vikri, o Leo ją labai mylėjo ir net savo motorolerių po Vilnių pasiimdavo pasivažinėti. Buvo pas mane žiurkė labai faina, Mauzė. Ir kaip dabar atsimenu, turgui pasakė, jeigu tu ją laikysi narve, jinai gyvens 3 metus. Jeigu laisvėje, 7 metus. Tai mes turėjom tą narvą labai gražų, bet jisai ten savaitę pabuvo ir aš supratau, kad man gaila. Žiurkė baisiai protinga, faina ir pasiduodanti dresiravimui. Aš jai užkabinau varpelį ant kaklo ir jinai vaikščiojo pas mus bute laisvėje, ten mauzė ir jinai iš kito kambario ten atbėga, ten tas varpelis visur. Žodžiu, atbėga, užlipa, ten atsigula ant nugaros, paglostyk mane. Žodžiu, tokia buvo išmintinga. Tai vat... O Leonardai, žiurkės laisvė pasiteisino, išgyveno 7 metus? Jinai išgyveno ilgai, neatsimenu kiek. Ir dėja, kaip aš spėju, jinai turėklais nuėjo pas kaimynus. Jie nežinojo, kad yra tokia mauzė naminė. Ir jinai nebegrįžo turėklais atgal namo. Tai skauni tema. Jo, bet tai apskritai, žiurkės irgi, ką rekomenduoju, ten buvo mauzė patelė, tai jinai, apskritai mes ten su motoroliu važiuojam, aš ją kišenį įsikišu, jie atsibosta, jinai trinkšt ant peties, kvėpuoja kartu su manim ir visiškai tokia, atrodo, laukinis gyvūnas, bet labai, labai protingas.
Taigi, prisimindamas pamokymus apie mauzę, kuri nepririšta ilgiau gyvena, Leo nusprendė, kad ir šuo nepririštas bus laimingesnis ir ilgiau gyvens. Na, tiksliau, aplinkybės taip susiklostė, kad Gabi teko išmokti vaikščioti be pavadėlio, paklusniai ir šiandien ji jau pyksta, jai tenka būti pririštai. Mes buvom Nidoje visa šeima ir, kaip mums dažnai nutinka, mes karts nuo karto pamirštam pakankamai svarbius dalykus ir tai buvo pavadėlis Gabytės. Ir nuo to karto jinai išmoko vaikščioti šalia. Mes neryšim virvės ten ar nepirksim naujo. Ir žodžiu, nuo to karto jinai labai tvarkingai, jeigu kelias, aišku, mes paimam dėl viso pikto, bet jinai irgi jaučia. Yra šaligatvis pėstiesiems, yra kelias, yra pavojus. Ir ta nelaisvė, dabar Emilė, kai mėgsta, jeigu mėgsta, turi laiko pakankinti, mes nematom, tai jinai prikabina tą pavadėlį, kuris yra nenaudojamas ir šuo iškart pradeda kriokti ir verštis, plėšyti tą virvę, nes jau pratus prie laisvės ir mažia karštai. Pratus prie laisvės ir kitokio gyvenimo neįsivaizduoja. Aišku, mes stebim ten, kad jinai neišbėgtų kur nors labai toli ir čia visą laiką prie mūsų būna. Kadangi Gabi yra laisva, it koks laukinis šuo dingo, jai gyvenime tenka iš labai arti susidurti su įvairiais keistais personažais ir daiktais. Pavyzdžiui, arkliais arba riedutininkais. Tuomet Gabi tiesiog pasiunta. Tokie jie nesimpatiški tie arkliai ir riedutininkai kažkodėl atrodo. Jinai mėgsta karts nuo karto ant tų su rolikais paloti ir vytis. Ai, nepatinka jai. Jai nepatinka. Beje, kas nepatinka, žinai, kažkada tais buvo ten arkliukai, ar paradas, ar kas ten buvo, ir jinai tai pradėjo loti, tai bėgti ten jų, aš ten ją stabdyti ir jinai mane pradėjo kandžioti. Ta prasme, tarsi velnė būtų pamačius, jinai jau paleisk mane, aš jo suėsiu ant arklių. Tai toks. Kol mes Vingio parke plebėjom, ne vienas riedutininkas pro mus prašvilpė. Ir Gabi, patvirtindama Leo pasakojimus, visus juos bandė barti ir vytis. Wow! Va! Gabsi, gavai nosį. Gerai, po to ir pavyzdys, kaip jinai reaguoja į rolikus. Greitai nuvarė, ne? Matai kaip? Nieko, ne. Viskas tvarkoj. Palojo, įsikrovė. Gabytė užpuolė į rolikininką, užpuolė į riedutininką. Nors ir puola riedutininkus bei arklius, Gabi iš tiesų yra labai meilus ir rankinis šuo. Jai svarbiausia, kad šalia būtų šeimininkai. Net miegoti įsiprašo į Leo ir Ievos lovą. Taigi, kai gali, Leo šeima, kuri labai mėgsta keliauti, ima Gabi kartu. Jūs daug keliaujate, štai teko skaityti, kad jūs ir visi trys su dukra buvote išvažiavę mėnesių ar ilgiau ir mėgsta tokias keliones, neplanuodami nieko išlėkti ir tu štai buvai išvažiavęs, kur tada šunelį paliekat? Žinok, eilė stovi prižiūrėti mūsų Gabytę, nuostabiausia šunį pasaulyje. Jinai iškeliavo, tam laikui iškeliavo į Klaipėdą pas mūsų giminės ir ten ir buvo. Maudėsi jūros smėlyje, kaip sakoma. O, pavyzdžiui, mes mėgstam automobiliu keliauti, kempinguose gyventi, su palapinėmis ir taip toliau. Tai praeitais metais buvo kelionė mėnesio po Europą ir pasiėmėm Gabytę, tai be galo buvo laiminga. Tai jau visą Europą išmaišė, kur buvo Gabi, papasakok. Gabi buvo ir Čekijoje, ir tik paminėjom, ne? Bet gal būtų neįsisiurbus, ką? Gal ir būtų. Geras. Bet tai... Šlikštynė kokia. Klausiau, kaip tu pastebėjai? Žiūri, ropoja kažkas. Tai man kibą reikės dabar apžiūrinėti ją? Jau visą piktą apžiūrėjo grįžęs. Matai, kas dedas, tai čia nes tas antkaklis, jisai sako, kad jisai tą kvapą paskleidžia per odą. Ir kiba gal iki odos nebūtų prisikasus, arba būtų jai neskaniai. Gal. Matai? Valakampiai, aš girdėjau, turi tokią problemą. Vingio parkas. Tai yra ir Valakampiai, jo, ir Vingio parkas. Patiem apsižiūrėti. Na ir ką, tai kur Gabytė buvo, papasakok, Europą, kur apkeliavo? Mes važiavome per Polšą, Čekiją, Vengriją, Sloveniją, Italiją,
per Kroatiją į Italiją ir paskiau didžiulį ratą taip pat panašiai. Ir kur jai labiausiai patinka? Nu, tai paklauskime jos, kurgi to labiausiai patiko. Kur tau labiausiai kažkas? Jie iš tikrųjų labiausiai patinka ten, kur mes esam. Svarbiausia, kad Čia yra faktas. šeimininkai, Aha. šeima. Jinai, nu, vat tas taip jaučiama, kad jinai be galo nori būti kartu. Ten, nu, jinai net valandėlės nenori likti namie viena, nu, jau. Taip graudu kartais matyti, žinai, kad išeisi visai dienai namo, jinai bėga paskui, Gabi namo, negrįžta. Gabi, jinai taip pabrukus uodegą tupi savo vietoje, kol paimsi ją ir nuneši, nu, nes, nu, labai mūsiški šuo, jinai miega netgi kartu, dažnai neduoda įsimiegoti ir užlipa ant lovas, įsiraito tarp kojų, per karštą ant viršaus įsiraito tarp kojų, kad, nu, šalia. Na, kad jau prakalbom apie keliones, paklausykite istorijos, kaip vienoje užsienio valstybėje Gabi vos netapo šunų pagrobėjų auka. Įsivaizduojate? Neatsimenu, kokioje šalyje tai buvo praeitą vasarą. Mes vaikščiom, ten buvo kažkoks turgelis, toks žmonių lyg tai ir nebuvo daug ir moteris labai tvarkinga, šviesiaplaukė moteris, vaikščia su 2 jorkšyrais ant pavadėlių ir staiga prie tų 2 prisijungia 3 ir su to pačiu irgi panašių pavadėlių. Ir mes pamatėm, kad yra mūsų šuo. Tarsi, vat, aš nežinau, ar jinai apsimeta tvarkingą moterim ir tokiu būdu medžioja palaidus šunis, galbūt net nepalaidus, gal jinai būtų atsegus, jeigu ir būtų prisektas. Bet mes jau pavogti jūsų. Jo, jinai jau pradėjo eiti su 3 šunim vietoj 2 ir mano žmona pastebėjo, aš tai toks, nu jo, ir pradėjo šaukti, ką jūs darot. Ta moteris, atsiprašau, ten kažkokia tai kalba, aš galvoju, čia mano, iš tikrųjų, nu. Tai gal jei koks nors Alzheimeris, pavyzdžiui, ir jinai nebežino pati, kiek tų šunų turi. Nu, galim mes ją teisinti, kiek norim, tai gerai, kad mes jos... Bet gal tai buvo profesionali šunų vagis. Nu, taip. Aš ir paskiau pasakojau kažkam istoriją, tai sakė, kad tai yra pakankamai dažnas dalykas, kad taip tvarkingai, delikačiai galima nušvilpti šunį, o ne brutaliai į tašį ir bėgti. Tai ką, jie tie turtingi visko perteikia vakariečiai, neįperka jorkšyro terjerų, kad juos reikia... Tiesiog išvada, manau, jie tokie populiarūs, kad juos apsimokėtų, taip iš panosės. A ne, Gabci? Ryte tave bandė pagrobti. Jo, jie bandė pagrobti. Čia tai bent istorija. Taip, Gabci ant rankų nori. Jinai žiauriai rankinė, bet mes jos nelepinam per daug, bet kartais. Laimiai Gabi tąsyk buvo išgelbėta, o kitą kartą Leo teko susigrumti su didžiuliu šunimi, kuris Gabi vos nesudraskė. Rudenį ieškojau žmonai mašiną ir su tokiu geru pažįstamu Konradu mes buvom Panevėžy mašinų turguje, vaikščiojom kartu su Gabi, va taip kaip dabar. Ir staiga vaizdas toks, didžiulis, nežinau, ten Senbernaras su kažkokiu tai labradoru maišytas, atbėga nei iš jo, nei iš to ir tiesiai jie už gerklės. Už gerklės čiumpa ir mano reakcija yra žaibiška, aš kaip, nežinau, žmogus voras, Betmanas ar kas ten, nu tiesiog puoliau ant to šuns, pradėjau jį smaugti ir vos nekandžioti ir jis ten labai staigiai paleido Gabi net lygtais nespėjo cyptelt. Mes ten galinėjomės su šuniu, ten dar likščioliai randai liko, kelnės suplėšytas buvo, aš ten toks krūvinas paskiau vaikščiau. Bet Gabi, ir taip guliu ant to šuns, Konradai, Gabi, viskas tvarkoj, taip, viskas tvarkoj. Jo, aš pats nustebau, kaip ten viskas įvyko, ten, žinai, kaip būna, va taip. Ir tave net apdraskė iki kraujų. Ne tai, kad mane apdraskė, aš tiesiog jį užspaudęs buvau, jis ten priešinosi ir aš jį laikiau, nu jis didelis, labai didelis. Bet jis tau neįkando? Ne, neįkando, jis pasirodė, jis ten sargybinis tų aikštelių šuo tiesiog nutrūko nuo pavadžio, nu tiesiog taip nutrūko. O, bet tai galėjo suėsti tavo O jisai dar, jo, nes ten buvo jinai buvo maitinanti pas ją, dar matosi šuniukai ten. Tai va, tai jinai gynė savo teritoriją, o aš gyniau savo Gabytę. Na, o sakyk, Leo, kuo jūs savo šunelį šeriat? Ar dažnai maudot, kad jis toks guvus, linksmas ir grakštus bėgioja? Pas mus amžinai alkana, kadangi mes ją sausų maistų maitinam, mes ją turėjom sterilizuoti dėl tam tikrų priežasčių. Nesigilinsim, bet jo, jinai tiesiog, jeigu mes neprižiūrėtume jos mitybos, tai jinai labai greitai išpamtų. Tas buvo pačiai pradžiai įvykę.
Bet dabar jinai sportiška. Ne? Tik čia mažiau. Tik. Va, tai kažkokių ypatumų nėra. Sausas maistas. Kartais palepinam. Kalėdos, nuperku ją ir šlapio maistą. Taip, visiškai. Su savo siela, charakteriu. Ir teigiamais ir neigiamais bruožais, ne Gabi? Maudomės ją retai, nemėgsta vandens kaip ir turbūt jos dydžio šunys. Bet kai būnam prie paplūdimių, tai tas jūros smėlis, tai yra jos vanduo. Jinai kaip kiaulė, kaip kurmis ten maudosi, išsikasa, jinai būna išsikasa, pasivolioja ir į tą duobę taip pat sigula ir kvėpuoja. Ir, dar per karštą pasidar, dar giliau pasikasa. Žodžiu. Paskui... Dėl to, kad urvinė, jie neįsivaizduoja, kad jinai tą urvą savo išsirūs. Gal. Kadangi Gabi yra labai judri ir net įsigudrina paskui šeimininkus į lauką išbėgti, kai jie išvažiuoja, kartą jai neteko pas kaimynus prisiglausti, kol šeima grįžo. Nuo tada Leo savo šuniui pagamino specialų medalioną su Gabi vardu ir šeimininko telefonu, kad pasimetusi šunelį galima būtų kuo skubiau gražinti šeimininkams. O kol mes kalbėjome, Gabi pranešė, kad jau laikas pradėti švaros reidą, kurio herojumi tapo ir pats Leo. Gabse, kokį tu pavyzdį rodai? Tu į temą norėjai paklausti, aš atsimenu, dėl ekskremento, ne? Taip, norėjau paklausti. Dėl tokių dalykų, tai aš tavęs tuoj prašysiu nefilmuoti servetėlės. Pas mane trauma nuo vaikystės. Augau aš Žirmūnuose, blokiniai namai ir mes turim tokią didžiulę pievą tarp namų. Ir apskritai parkas pas mus netgi yra. Lyginant su kitais blokiniais namais, mes ten labai turtingai gyvenam. Bet esmė tokia, kad visa ta teritorija, kur mes žaisdavom futbolą, dūkdavom, voliodavomės žolės šienę, bet ten visą laiką būdavo ir yra labai daug. Ir man tas nuo vaikystės įstrigo, labai nepatiko, tai iš tikrųjų stengiuosi elgtis taip, kaip kad norėčiau, kad kiti elgtųsi, tai turi servetėlę gal? Turiu tekstą, kurį buvau pasirašęs. Ne? Tu jau jį pasakei? Taip, jau aš jį. Ar man tai reikia jį perskaityti? Ne, gali jį panaudoti. Ne? Gerai. Kaip galima būtų, Gabytė, kur tavo šokoladukai? Klausykit, Kas jūs prašė? Eini, žinok... Jeigu aš radau erkę, tai turėčiau rasti ir kaip kakutė Gabytės. Aš nematau, gal... Bet žinok, čia tiesiog tokia gausa šiukšlių. Kiek nuo tų šunelių šeimininkai taip ir sako, mes tiek mažai padarom, ką mums reikia. Taip, bet būna, žinai, eini šaligatviu, gražių kokių nors pajūrio šaligatvių dviračio takų, taip akivaizdžiai padaro, kad, atsiprašant, privaloma tvarka tikrai taip. Mes tas tik neradome, bet iš tikrųjų Leonardas visada susirenka Gabi. Gal mums pasirodė, gal nieko nebuvo. Gal taip tik. Gal neįstengęs, bet nieko nepavyko. Tai dėkui Jums už interviu, Gabi, lik sveika. Leo, kai mes tave nufilmuosim, staptelk ir prisisek saugos diržą, o mūsų dar laukia švaros reidas ir super konkursas. O dabar laikas mūsų konkursui, kuriame jūs jau beje pradėjote dalyvauti, o kitiems dar kartą pranešame.
Šiandien tiek žinių iš šuniukų gyvenimo. Iki kito sekmadienio, ate. Canis – visavertis maistas jūsų augintiniams. Canis Major didelių, Canis Minor mažų ir vidutinių veislių šunims. Canis – tvirtesniai draugystei. Mėgstamiausi skoniai nuo šiol ir skardinėse.